Sveiki gyvi broliai ir seserys, draugai, bičiuliai. Sekmadienį Panevėžio Evangelinė bažnyčia toliau skaitysime 1 Petro laišką. Šį kartą skaitysime 3 skyriaus 1 7 eilutes. Apaštalas Petras užrašė žinutę, skirtą pamokyti, kaip mums gyventi šeimoje. Kaip žmonas turėtų žiūrėti į vyrus ir kaip vyrai turėtų elgtis su žmonomis. Skaitykime drauge, prašykime, kad Dievas apšviestų mūsų protą, mūsų gyvenimus, kad mes būtume apšviesti Evangelijos šviesos, paveikti jos, kad jie keistų mūsų širdies nuostatas, mūsų elgseną, mūsų gyvenimo būdą. Informuoju, primenu, kad Evangelinėje bažnyčioje nuo šio sekmadienio turime tik tai vienas pamaldas 11 valandą. Grįžtame į režimą, kuriame gyvenome anksčiau. Taigi pamaldos 9.30 atšaukiamos, rinksimės tik tai 11 valandą. Dėl visos pandeminės situacijos mes kviečiame registruotis, rašyti man į bažnyčios profilį arba mūsų sesiai Sigitai, kad mes turėtume sąrašus ir neviršytume galimybių, kiek galime priimti žmonių. Taigi laukime kiekvieno iš jūsų, jeigu jūs dėl vienų ar kitų aplinkybių, dėl savo sveikatos negalite dalyvauti pamaldose, kviečiame mus stebėti per YouTube ar Facebook transliacijas. Bet kuriuo atveju stenkimės ir siekime būti su viešpačiu. Stenkimės sekmadienį pašvesti Dievo žodžio klausimui, giesmei, maldai, atgailai, bendrystei su kitais krikščionimis. Tokiu būdu mes augame kaip krikščionys, mes neapsileidžiame ir mūsų širdys bręsta ir mūsų tikėjimas stiprėja. Taigi Dievo malonės, Dievo ramybės, jo pamokų ir pasilikime tikėjime. Aukime ir bręskime Jėzuje Kristuje. Iki susimatymų.